traukinys. Traukinys išvažiavo iš taško A. Po valandos jis pasiekė tašką B. Kiek bus? Traukinys. Traukinys išvažiavo iš taško A. Po valandos jis pasiekė tašką B. Labas Alesai. Kiek bus? Traukinys. Alesai. Iš taško A. Tašką B. Traukinys išvažiavo iš taško A. Pasiekė tašką B. Kiek bus? Ir vėl tą uždavinį. Traukinys. Iš taško A. Alesai. Tu ir vėl tą uždavinį skaitai? Aš jo neskaitau. Tiesiog mokausi. Tu visada taip sakai. Nešiuosi knygą su savimi ir gali uždavinį visą dieną. Įdomus tu. Tu irgi įdomi, Daiva Šerpetytė. Nesvarbu, ar lyja, ar sninga, ar saulė šviečia. Tu visada laimingas. Net tada, kai reikia eiti į mokyklą. Bet turbūt dėl to tu mane patinki. Dėkui. Galiu prisėsti? Sėsk. Kas su tavimi darysi? Thank you.
nes pabėgo pacientas. Juos dar pacientais vadina. Aneta, ar gali bent kada praleisti tuos kriminalus? Tu visada juos skaitinėji. Negali paskaityti tiesiog šiaip naujienų. Na, man tiesiog įdomu, kokios baisenybės dedasi šiam pasaulyje. Tarsi jų ir taip neužtektų. Mano galva teisingai sakoma, jei visada skaitysi laikraščius, o ypač kriminalus, galų gali ir pats pavirsi pacientų bijančių iškelti koją iš namų. Juk geriau pagalvojus, ir namuose galvos gali užkristi plyta. Galbūt tu ir teisi, tačiau man vis vien baugu, kad šiame troleibuse gali būti koks nors psichopatas galintis bet kada išsitraukti ginklą. Panel, ne vienas nusikaltelis nėra kaltas, kol teis neįrodo jo kaltės, net jei tai būtų ir psichinis ligonis. Oi, jūs kas, jūs gal kokių kriminalinių serialų prisižiūrėjote, ar ne? Ne, jūsų žiniai, aš advokatė. Advokatė? Tai jūsų darbas ginti visokias padugnės ir meluoti, kad jie nekalti. Taip ir jūs vaikšto visokie, bet pradėti nusikaltelį psichopatį galimis. Aneta! Baig vedysi dar vieną konfliktą. Atsiprašau už savo draugę. Ji tiesiog labai jautri reaguoja į tokias temas. Tai koks bus šiuo žemos sezono trekas? Nežinau, kuo slidesnis, tuo įdomesnis. Atsiprašau, ar jūs esate dviratininkai? Taip, o nesimato? Na, matosi. Tiesiog norėjau paklausti, kokios rūšies jūs dviratininkai. Ilgų distancijų. Tai turbūt jūs išvažinėjate labai gražias vietas. O koks tau skirtumas? Na, aš tiesiog domiuosi dviračiais. Važiuoti aukštumų papėdėmis, man tai tobulas menas. Ką čia paisti, svarbiausia yra paimti pirmą vietą. Na jo. Oh, kokie didus menininkų įsikūnyjimai. Tylėk, tu vištytė su sijonu, gal iš tvirką pabėgai. Tai ne aš esu margu triku ir kažkokiais bliūdais ant galvos. Nu bliūdo neskiriu nuo šalmo. Užsičiaupit visi! Ne vienas iš jūsų netrodo normaliai. Tai jau teisybė, susikūrė kažkas triko klubas. Aneta! Baig vedysi dar vieną konfliktą. Atsiprašau, tai aš pradėjau šitą konfliktą. Tylėk tu ir skaityk tą savo knygą. Ne, tu man atsibodai.
nesityčiuk iš manęs. Aleksai, eik galvą persišviesi. O aš jau į pamokas. Daiva? Daiva, pala. Daiva? Ponia, kodėl gėrė? Aleksai. Tai po kiek laiko traukinys nukats iš taško A į tašką B? Na, aš nežinau. Tai tu nepadarėj namų darbų, tiesa. Aš juos darėjau, mokytoja. Aš vaidėjau visą 6 valandas, spręsdama šitą uždavinį. Ir aš nesugebėjau išspręsti tokio paprasto uždavinio. Taip. Aš žinau, kad jį visi kiti išsprendė. Aš irgi jį tikrai išspręsiu. Tik duokite man daugiau laiko. Laiko? Aleksai. Užblukęs mokinys. Tu išsprendė pačius sudėtingiausius namų darbus. O tokio paprasto uždavinio tu jau nesugebi išspręsti.
Помещимость. Ты не
galėjimas perduoti savo minčių. Lyg būtum atsidūręs svetimame krašte, viską matai, supranti, kas dedasi aplinkui. Bet neįstengi susikalbėti ir gauti pagalbos, nes nemoki kalbos, kuria čia šnekama. Visi tai esame patyrę, visi vienaip ar kitaip esame pamišę.